Jos labai greitai žirgai kviečia į vaikus į šventę, kamuolį žaidžiantį, sulipdyti šerdus nuo žemės, sutikti kalėdų šiandien, dovanoma. Papuošė jos kalėdų eglės įdabru, tiek daug stebuklų tuo metu nufunka, tiek daug išsipildo nuostabių svajų. Noriu visus pasveikinti su artėjančiom kalėdom ir naujaisiais metais. Thank you.
vaikai šoko, kol vieną kalėdų rytą ožka sumanė išeiti į mūgę. Nu, mano geriau, kad aš išsikalėdų. O jūs jį gražiai sėdėkit namie ir niekam neatidarykit. Jato, taip! Aš galiu išeiti? Taip! Astia, palikėkit mane ir eikit gražiai žaiskit namie. Iškeliavo ožka, o nukartų miške gyveno vilkai. Jiems buvo labai šalta, todėl vilkai sumanė tada į pasiežiukų. Thank you.
Valeu!